Penktadienį Druskininkuose startavo 15 tarptautinis žurnalistų ralis. 2 dienas truksiančiose varžybose kriokiančius automobilius tarsi ginklų surėmė 35 ekipažai iš Lietuvos, Latvijos, Estijos, Lenkijos ir Ukrainos. Ramios tokios, nes mes neatvažiavom nugalėti, atvažiavom gerai praleisti laiką į Druskininkus. Super. Ketiname laimėti. Tikimės laimėti, отваживать. Ну, и не доехать, чтобы, нельзя, да? Это тогда базы нету. И есть... Gal Butkaus Papuliukas su signalizacija paliko ar ne? Butkau! Verčiam, Papuliuką. Puikios. Lenktyniškos, tai aišku, visi žada turbūt, kas atvažiavo. O kas stipriausi konkurentai? Jeigu atvirai, tai aš tų konkurentų, neįtin pažįstu, kadangi pirmą kartą važiuosiu. Taip, kad turbūt klausti reikėtų kitų. Kiti, aš Turmanė, taip pat dalyvauju pirmą kartą žurnalistų ralyje. Taip, kad žinom, konkurentų tikrai yra rimtų, kurie dalyvauja jau daugelį kartų. Kokių rezultatų tikitės? Finišo? Atrodė, kad jau ten švaru. Negali nusišluoti. Ir į balą įlėkiau. Nepaisant pakilių nuotaikų, vieno gražiausių Lietuvos kurortų gatvės pasirodė lengvai neįveikiamos. Dalis ekipažų suklydo ir teisingai nepravažiavo trasos, dalis neišvengė negailestingų automobilių bučinių su šaligatviais ir pagal ralio taisyklės privalėjo savarankiškai išspręsti kilusias techninės problemas. Labai baisiai nukeiskit ratą. Mes dabar labai vėluojam, nežinau, kažkaip netikėtai labai pasimetėm ir taip gavosi, kad atsitrenkėm į vartelį ir sprogo padanga. Dabar nežinau, kaip pasikeisim. Aš nemoku. Varštų su. Su koja aukščiau užtinka. Nieko tokio. Nagai tai kaip nagai. Kalnų mūrai, joja lietuviai. Kalnų mūrai, joja lietuviai. Joja lietuviai, joja lietuviai. Pravažiavę 4 etapus varžybų dalyviai išsiaiškino greičiausią pirmosios dienos ekipažą. Nugalėtojų laurai atiteko Volkswagen Golf automobiliu važiavusiems Kęstučiui Taškūnui ir Andrėjui Savčenkai. Antroje vietoje liko Renaldas Gabartas ir Vincas Girdžiūnas, treti Dainius ir Lina Lenovičiai. 4 vietą užima svečių iš Lenkijos Jaceko Jurevskio ir Arkadiško Rasovskio ekipažas. Beje, Jacekas Jurevskis dar penktadienio rytą buvo Brazilijoje, o popietę nusileidęs Varšuvoje sėdo į jo jau laukusį raliui parengtą Fiat 500 Arbat automobilį ir atskubėjo į Druskininkus. Nuo Lenkų labai nedaug atsilieka pajėgus ekipažas iš Ukrainos – Aleksejus Močianovas ir Sergejus Kravicas. Во-первых, labas vakaras, конечно. Не забыл, čia. Važiuojam, nevažiuojam, gazas dugnas, stabdžius dugnas, finišas bazas. Šeštadienį varžybų dalyviai susirinks 14 etapų, kurie ir nulems galutinius tarptautinio žurnalistų ralio nugalėtojus.